Modulinių polietileno talpyklų gamybos cechas. Viena talpykla jau išlieta ir išimama iš formos, kita dar aušinama. Gamybos procesas vyksta automatiškai. Metalinėje formoje yra talpinamas reikiamas kiekis polietileno žaliavos ir forma patenka į krosnį. Liejimo krosnėje yra palaikoma temperatūra šiek tiek žemesnė kaip 300 laipsnių Celsijaus. Forma patekusi tokią temperatūrą dėl įkaitusio metalo polietileno milteliai pasiskirsto pagal formos paviršių. Jie sukimba, praėjus reikiamai gamybos trukmei, forma išvažiuoja iš krosnės ir atidarius formą gaunamas gatavas gaminys. Procesas yra vadinamas rotacinis liejimas, tai yra vienas moderniausių būdų šiuo metu. Rotacinio liejimo technologija leidžia gaminti talpyklas įvairių dydžių, formų ir spalvų. Tokiu būdu yra liejamos ne tik lietaus vandens surinkimo talpyklos, bet ir naftos skirtuvai, nuotekų surinkimo ir kitos talpyklos, nuo individualios iki visuomeninės ir pramoninės paskirties. Gaminiai yra testuoti pagal ES standartus. Požeminės talpyklos yra gaminamos nuo 1 iki 12 kubinių metrų talpos.